Labas rytas. Sakė, kad turiu 20 minučių, tai reikia greitai dabar kažkaip. Iš tikrųjų, tai taip pasiruošiau, nepasiruošiau, labai mėgstu nesiruošti, tai nežinau, kas čia gausis. Pirma, pasitikrinkim, ar visi viską matot, ar nereikia padidinti teksto. Viskas ok? Ne, iš tikrųjų juokauju, labai juokiuosi, kai matau tokias prezentacijas, matau daug mažų skruzdėlyčių visada ekrane, nes pats nieko neprižiūriu iš toli, tai taip nebus, viską darau taip, kad ir aklas pamatytų. Šiandien man labai daug pirmų kartų, nu nelabai daug, bet yra tokių pirmų kartų, tai pirmas kartas, kai esu Creative Mornings'uose, ačiū Linai ir Eglei, kad pakvietėt. Man tai visiškai nauja, nesu buvęs nei vienoj paskaitoj, šiaip nelabai vaikštų į paskaitas, man jos, man nuobodu yra paskaitas. Tai taip, kad pirmą kartą esu ir čia įdomi bendruomenė, faina susipažintų. Pasakykit, kaip čia su tuo mikrofonu, ar viskas ok, nes irgi įsivaizduojat, kaip čia viskas vyksta. Pirmą kartą esu iš toj bibliotekoj, čia toks didelis buu, bet iš tikrųjų nesu čia buvęs net prieš rekonstrukciją, tai visiškai fail, bet labai gražiai čia viskas sutvarkė. Ir pirmą kartą kalbu taip trumpai, paskutinį kartą kalbėjau Klaipėdoje ir tai truko 1,5 valandos, tai dabar, žinokit, labai labai bus sunku viską sutalpinti į 20 minučių, dėl to kalbėsiu labai greit, neaiškiai tikriausiai ir uždusiu, tai jau tą perspėjau. Tai va, kai manęs paprašė pakalbėti, aš pagalvau, ką aš jums čia galiu tokio papasakot, kad dabar jau taip išeitumėt iš čia įkvepti ir išgirstumėt, ko negirdėjot, tai tikriausiai nieko. Nes gyvenam tokiais laikais, kai viskas, visi viską susirandat, pasiskaitot, pasižiūrit, visur viskas subtitruota, įsijungiat live video kokį nors Obamos, viskas vyksta tiesiog, dažnai nieko naujo nepapasakosiu, tai iš tikrųjų skiriasi gal tik būdas, kaip tu tą pasakoji. Pavyzdžiui, gali paimti ir, nežinau, tiesiog, kaip tu pasakoji skiriasi. Tai va, ir tos informacijos, kai yra tiek daug, aplinkui mus, tai manau, kad ką aš galiu papasakoti, tai kaip aš asmeniškai su tą informaciją kovoju. Tai iš tikrųjų, kaip, ne taip, kaip aš ją imu, bet iš tikrųjų, kaip, kokius būdus naudoju, kad aš ją sugeneruočiau ir iš jos kažką tai iškurčiau. Čia va, ta mūsų situacija dabar, dabartinė pasaulio yra, kad visi viską jau yra matę. Labai blogai, nes nematau, kokia kita skaidrė, tai žiūrim. Žiūrim, kas bus. Apie lūkesčius. Dar pagalvau, kai mane pakvietė pakalbėti, kad tas atėjimas į paskaitą tikriausiai labai priklauso nuo to, su kokiu nusiteikimu čia ateinat. Nes žinojot, kad bus tortas, kuris turi būti po paskaitos. Jau manęs tiek tai išgelbės dabar. Jeigu atėjot su tokiu labai dideliu nusiteikimu, kad dabar tikriausiai išgirsit kažkokių tai negirdėtų dalykų, tai tikriausiai išeisit nusivylę, o jeigu atėjot tiesiog tortą užkasti, tai išeisit, tai fine, ačiū. Tai va, kažkada prieš kelis metus netyčia visai kažkur, taip tose pačiose Google platybėse, užtikau tokią citatą, act without expectation. Tai vienas iš dalykų, kuris mane labai įkvepia ir kuriuo dažnai vadovaujuosi, šitą citatą, šitą frazę pasakė toks Lao Tse. Nieko apie jį nežinau, žinau, kad tai yra kinų filosofas, daugiau nieko. Ir net nežinau, kas jis, ar jis fainas žmogus, ar ne fainas, bet žinau, kad jis pasakė va, tokį patarimą. Elkis nieko nesitikėdamas, elkis neturėdamas lūkesčių. Tiesiog daryk dalykus. Tai va, man patiko šitą frazę. Ai, čia va, iliuminatis. Kitas dalykas, kurį... kaip mes su laiku. Kitas dalykas, kurį atradau, gal tiesiog begyvendamas, ar net nežinau, begyvendamas, šneku kaip labai senas žmogus, kad esu praktikas, kad nemėgstu teorijos tikriausiai, dėl to tikriausiai nevaikštų į paskaitas, kad man patinka daryti dalykus, tiesiog praktiškai juos daryti ir paskui tikriausiai pagalvoti, arba daryti ir
neieškoti tam kažkokių teorinių, teorinio pagrindo ar kažko, tiesiog veikti čia ir dabar. Čia ir dabar. Tai čia taip panašiai matyti ir atsitiko tą paskaitą, kai Eglė man parašė ir aš taip galvoju, tai kaip, tai ok, tai darom. Tai prasme, nes jei būčiau save tikriausiai užvertęs labai daug teorinių visokių apmąstymų, būčiau supratęs, kad nei aš pasiruošęs tokias paskaitas skaityti, nei aš turiu ką papasakoti žmonėm. Tai, tai atsitiko priešingai, sutikau. Jo, tai esu praktikas, bet nuo teorijos niekada nepabėgau. Pirmas dalykas, vienas iš pirmų, kurį išmokau universitete, kad jokio daikto kompozicija, jokio daikto į popierių ar į ekraną negalima dėti į patį, patį centrą. Tai vat, pavyzdžiui, įdėjau šitą užrašą į centrą ir jis atrodo, kad jis yra centre, bet paskui galim pamatuoti, kiek čia yra apačioje, kiek yra viršuje ir ta pasirodo, kad jis yra vos, vos kilsteltas į viršų. Tai vat, tai čia toks teorinis dalykas, kurį labai gerai visiems žinoti, jeigu susidurėt su kažkokiu komponavimu, kad, kad viską, ką norite įdėti į centrą, reikia taip, taip truputį spriktelti į viršų. Nes ta visa gravitacinis kažkok tai supratimas žmogaus, viską, kas yra visiškam centre, rodo, kad tai yra truputėlį apačiau negu centre. Truputėlį apačiau, truputėlį labiau apačiau negu centre. Taip, ir jo, prašiau nepristatyti ir pats nepristatysiu kol kas, dėl to, kad noriu papasakoti apie vieną iš savo fantazijų, kuri virto realybę. Tai iš tikrųjų šita visa paskaita tikriausiai yra apie fantazijas, kurios išsipildė. Bent jau, tiesiog mano gyvenime, jau čia atėjo tas padusimas. Tai esu anonimas ir noriu pašnekėti apie tokią iniciatyvą, kuri vadinosi Anoniminis Upynių fondas. Nežinau, kam teko susidurti su tokiu dalyku, tai tokia iniciatyva, kuri 13, 14 ir 15 metais Vilniuje ir Lietuvos miestuose kabino anoniminės upynės miestuose. Tai va, viena iš fantazijų, kuri išsipildė, to žmogaus, kuris ten ketvirtoj nuotraukoj. Ir manau, tikiuosi, kad šita fantazija galbūt atgims 2017 vasarą, nes šią vasarą tai buvo tokia truputį pauzė. Tai va, čia iš tų supynių, čia iš Kauno truputėlį. Tai, yra, tai buvo visiškai nerealus projektas, ir, kuris, nežinau, žmonės subosi ir dieną, ir naktį, Ir ant vamzdžio, ir visur, kur tik tai netinkėjo. Tai buvo labai daug emocijų suteikiantis projektas, buvo labai faina tiek įdaryti, tiek stebėti, kaip žmonės reaguoja į tai. Tai va, dabar sveiki, esu Justinas Jakštonis, čia buvo įžanga. Jakštonis prisistatau visada kaip architektas, labai mėgstu šitą etiketę, toks iš karto, kai pasakai architektas, tai ateina toks bagažas intelekto ir visokių ten tokių stereotipinių daug dalykų, studijos, kūrybinis, ten koks nors tai erdvinis mąstymas ir daug, daug dalykų, tai visada prisistatau, nes iš tikrųjų esu pabaigęs architektūrą ir labai faina, kad aš ją pabaigiau, tikrai nesigailiu. Architektu padirbau metus ir paskui supratau, kad ne pakeliui. Tai esu toks kind of architektas, toks daugiau etiketinis. Dabar tikrai nežinau, kokia tai kita skaidrė. Ai, tai vat, papasakosiu apie vieną iš fantazijų, kuri irgi išsipildė ir kuri yra susijusi su architektūra, tai yra ESA. Visiškai kosminis renginys, kuris niekam iš čia tikriausiai esančių neturi jokio ryšio su niekuo, išskyrus gal porą draugų architektų, kuriuos čia mačiau, tai labai trumpai papasakosiu, kas yra ESA, arba Eglė gali papasakot iš kitos pusės, kas tai yra. ESA tai yra Europos architektūros studentų asamblėja, tai toks architektų Woodstockų vadinamas, arba architektų festivalių, architektų kūrybinių dirbtuvių renginys, lietuviškas arba europietiškas Burning Manas, nu kažkas tokio, tik tai truputį mastelis skiriasi. Tai labai trumpai, suvažiuoja 500 žmonių iš visos Europos ir per 2 savaites įgyvendina 30 kūrybinių dirbtuvių, kurios gali būti tiek konstrukcinės, tiek performances, tiek muzika, tiek šokis ir bet kas, iš tikrųjų 30 kūrybinių dirbtuvių kažkokių per 2 savaites ką įmanoma įgyvendinti. Tai va, ir suorganizuoti tokį renginį studentams atrodė neįmanoma. Aš nuo 2012 metų kažkaip fantazavau, kad tą reikia padaryti ir 2014 metais įvyko tas čia ir dabar.
kai paruošėm kandidatūrą, išvežėm ją į Berlyną, laimėjom konkursą ir sako, tai darykit. Ir mes sakom, ok, visi studentai ir visi visiškai žali, turim sukvies 500 žmonių. Sugalvojom renginį organizuoti Nidoj, pati patogiausia vieta kažką daryti Lietuvoje. Iš tikrųjų, lokacija tobula, logistika super, viską reikia plukdyti. Nu, tiesiog pasidarėm savo didelę šventę. Tai va, ESA. Tai tuo grįšiu prie ESA's. Pats su ESA esu susijęs tuo, kad 4 metus ten važinėju ir 2 savaites juodais rūbais apsirengę vaikštom po miestą. Tai čia kūrybinės dirbtuvės, kurias dažniausiai pats vedu. Jos vadinasi Onion, svogūnas. Ir nu, čia va kadrai iš Maltos, ką mes veikiam per tas kūrybinės dirbtuvės. Tai čia iš tokių kūrybinių dirbtuvių, kurių geriau nedaryti, nes iš jų jokio rezultato nėra. Bet bent jau smagu. Mūsų renginys vasarą vadinosi Not Yet Decided, tai yra nenuspręsta, iš tikrųjų tiesiog šita tema išplaukė labai natūraliai iš Nidos, čia daug labai nepripasakosiu, bet tiesiog tiek architektūriškai, tiek gamtiškai, tiek istoriškai labai daug dalykų atvedė mūsų kito taško, kad Nida yra nenuspręsta ir kad ten dar galima suveikti. Tai va labai dabar greitai parodysiu, ką per 1,5 metų veikiam per 10 slaidų. Tai va, tai mūsų ta tema nenuspręsta. Sukūrėm tų 30 kūrybinių dirbtuvių, čia yra Nido žemėlapis, visiškai nieko nesimato, bet matot apskritimą didelį. Ir pridirbom visokių objektų, nežinau, gal kažkur kažkas buvo Nido ar matė ten juos, gal kažkas fotografavotės, arba ne, bet gal užlipot, arba ne. Tai va, nekomentuosiu, kas tai yra, bet tai tiesiog yra, nežinau, konstrukcinės viešų erdvių transformavimas ir taip toliau visokio tokie pirtis, vat, pavyzdžiui, čia toks banga. Tokie visokie objektai, tai pristatėm ten tų visų dalykų ir išvažiavom iš Nidos ir baigėsi mūsų renginys. Ir kitas dalykas, kuris susijęs su ESA ir dar viena fantazija, kuri išsipildė, tai buvo tam renginiui kurtas Kickstarterio projektas. Dabar pasakysiu, kas yra Kickstarteris, nes suprantu, kad čia tik tai man atrodo, kad visi žino, kas yra Kickstarteris, bet garantuoju, kad tikrai ne visi žino, o gal ir visi. Tai iš tikrųjų Kickstarteris yra platforma, kur žmonės kūrybingi ir nebūtinai įdeda savo kažkokią idėją ir paprašo kitų žmonių per 20-30 ten kažkiek tai dienų suaukoti tą idėją pinigų ir už tą suaukojimą dar kartais duoda kažkokį tai atlygį. Tai va, tai mes sugalvom dar savo pasilengvinti savo viso renginio organizavimą ir šalia suorganizuoti Kickstarterį. Tai iš tikrųjų buvo viena įdomiausių dalių to viso renginio organizavimą. Kickstarteris irgi vadinosi Not Yet Decided, nenuspręsta, ir jo esmė buvo labai paprasta. O, čia dar iš garsiau galima. Kad žmogus užsisako marškinėlius arba džemperį ir sulaukia marškinėlių arba džemperio su katinuku, kur jis nežino, ar tas katinukas gyvas, ar miręs, ar jis kažkoks tai piešinukas katinuko. Tai va, nenuspręsta. Kickstarteris pavyko ir buvo visai fainai įdaryti. Dabar kodėl tas katinukas ir kaip čia viskas iš prie ko čia tie katinukai, tai dėl to, kad aišku, žmonėm patinka katinukai, bet dar ir dėl to, kad mes temą savo surišom su tokiu Schrödingeriu fiziku austru, kuris turėjo tą tokį eksperimentą apie katę ir ten iš tikrųjų eksperimente buvo dujos, bet mes taip supaprastintom visiems, kad būtų aiškiau, tai iš tikrųjų buvo dėžė, sprogmuo ir katė. Ir kaip jis pasakojo, kad jeigu uždarytumėm tą sprogmenį ir tą katę į tą dėžę ir paliktumėm valandai, žinodami, kad per tą valandą ta bomba arba susproks, arba nesusproks ir tą katę arba pražudys, arba ne, tai kas atsitiks po tos valandos, jis klausė visų. Ir tada visi sakė, tai žinoma, kad katė bus arba gyva, arba numirus. Tai čia taip visi pasakytų, ir aš tai pasakyčiau. Ir jis sako, viskas ok, kad taip sakyčiau, toks common sense. Bet iš tikrųjų, jis pasakė taip, kad kol neteini ir nepasižiūri į tą katę po tos valandos ir nepatikrini, kas ten su jie atsitiko, tai vat tuo metu, kol dar nepatikrinta, tai ta katė yra tokioj super pozicijoj. Jie yra vienu metu ir gyva, ir numirus.
Tai dėl to mes žmonėms siuntėm tuos marškinėlius, nes jie, kol neatsidarė savo dėžutės, nežinojo, kokią katytę gaus, ar gyvą, ar mirusią. Tai va, čia ta superpozicija maždaug taip atrodo, kai ta katė taip gravituoja ten kažkur. Tai va, tai įvyko tas Kickstarteris, surinkom 14 tūkstančių eurų ir išsiuntėm apie 700 marškinėlių ir džemperių visiems su 700 skirtingų piešinukų. Iš tikrųjų, užsibrėžėm tikslą padaryti, kad jie visi būtų skirtingi, tai jie ir buvo skirtingi. Ir paskutinė fantazija, aš visai greit varau, paskutinė fantazija, kuri tikriausiai neišsipildys, o gal ir išsipildys, tai yra Paperscope. Tai projektas, tai yra atvirlaiškis kaleidoskopas, tai yra dabar Kickstarteris, prie kurio dabar dirbu. Jį sukūriau ne aš, čia visada bandau tą pasakyti ir pabrėžti, nes visi kažkaip įsivaizduoja, kad aš jį sukūriau, tai dėja ne. Sukūrė mano draugas Žilvinas Stankevičius, toks dizaineris, ir mane pakvietė daryti Kickstarterio kampaniją, dėl to, kad nu, tiesiog mūsų vienijo šitas produktas ir žiauriai fainas, net ne kaip produktas, jis šiaip fainas kaip idėja. Tai va, tai dabar prie jo dirbame, tai labai trumpai papasakos, kas tai yra. Tai yra atvirukas, kurį gauni iš draugo ir tada atsidaręs ten randi 8 detales, iš jų susidėlioji kaleidoskopėlį tokį mažą, ten gali įsidėti kokių nors šiukšlių į vidų ir tada žiūri pro tą akelę ir matai visokias tas šiukšlės, kurias įdėjai. Tai va, tai labai paprasta, labai simple ir mes dabar darome Kickstarterį, liko 10 dienų iki finišo, mes esam, ai, nu aišku, apie mus parašė čia ir Lietuvoje ir pasaulyje visi viską žino, bet niekas neperka. Va, liko 10 dienų, surinkom 5000 eurų ir dar liko 15 surinkti. Tai jeigu jūs visi dabar sugalvosit užsisakyti tą atvirlaiškį, tai paremkit tai per skovą. Oi. Čia padarysim tokią pauzę dabar, kai visi išsitrauksit savo telefonus. O iš tikrųjų, tai tikriausiai šis projektas nepavyks, bent jau jeigu neįvyks stebuklas, dėl to, kad liko 10 dienų ir perės surinkti 15 tūkstančių šiaip tokiu tempu, kokiu mes dabar einam, nėra įmanoma, bet gali įvyks stebuklas, nes kalėdos lygi už mėnesio. Bet iš tikrųjų, kai dirbau Ispanijoje, turėjau tokį labai išmintingą iranietį savo vadovą, kuris man nuolat kartodavo matyti iš savo klaidų mokydamasis. Visada man sakydavo, kad nebijok failint, fail again ir fail better. Kad klysk ir kitą kartą suklysk geriau. Tai tikriausiai, kad čia bus vienas iš tų atvejų, kai bus didelis failas to projekto, o gal ne. Tai va, tai tiesiog fantazijos pildosi. Čia gyvas pavyzdys esu, kad neprisi... fantazuokit per daug, nes iš tikrųjų taip atsitinka, kad paskui jos išsipildo ir buvo toks ups. Apsupkit save žmonėm, kurie jūs įkvėptų. Tai tik taip, kitaip ne, arba neklausykit žmonių, kurie jūsų neįkvėpė. Čia tokia galva idėjų, kad tos fantazijos neliktų tik galvoje ir jos išsimaterializuotų į kažkokius taip pavidalus. Daryk. Ačiū.